Aloha, su jumis sveikinasi šeimės. Ir mes šiandieną sugrįžtame, tiksliau pradedame tuos naujusius epizodus, tai mepo statybas, tas pagal jūsų užsakymą ir pagal visą kitą. Tiksliau pagal jūsų norus, ko jūs tiesiog įsigeisite, viskas šitą mepę bus, na tiksliau viskas, kas bus įmanoma, tai jo, bandysiu aš viską perkelti. Ir šiandieną bus tokis update video, na pirmiausia pasimsime šitą kiaušinį, nes vis dėlto šiandieną yra Velykos, ne, tai jo. Tai čia pramėtysime kiaušinių, na, tokius kaip ir pasveikinimus su Velykomis būtų, čia viščiukai, vienas sieną įstrigo, tu dabar liekai gyvas, ne, bet man tavęs visiškai nereikia. Tai mirk šetone tu iš pragaro. Na ir jo, čia būtų tokia pradinė vieta, kur mes atsirasime, čia visokie bus nustatymai ir panašiai, čia bus taisyklės, bet dar čia visiškai nieko nėra, va yra du command blokai, kuriuose dar kol kas visiškai nėra nieko parašyta, nes mes visiškai nieko ir nesugalvojame, nes be jūsų aš beveik nieko visiškai ir nedarau. Na tiesiog mepą visą esu pa... Ne, tiksliau, aš esu be jūsų dar mepą visą nepastatęs, bet aš esu šiek tiek jau esu pradėjęs, tai tarkim va šitas visas palmas būtų, na čia šiek tiek dabar yra tokie knapkiai. Čia atsiteleportuot, bet ateityje šito viso nebus, tiesiog, kad man būtų kuo patogiau. Ir kokia visa šio žaidimų istorija, tai mes pasirinksime žaisti vieną iš trijų klasių. Tai būtų orkas, elfas arba paladinas. Na, elfai su paladinais tai yra kaip ir vienoje pusėje, o orkai kitoje pusėje. Tai čia orkų yra šamanai, lankininkai ir kovotojai. Paladinas yra vienas, man atrodo, nepadarytas, galime užžyti į kitą pusę, paladinas yra vienas, tik tais kovotojas, ne? Ir toliau dar du elfai, elfas yra lankininkas ir elfas yra kovotojas. Ir atsižvelgiant į tai, ką jūs vieną iš šitų šešių pasirinksite, tam bus jums skirti ir tam tikri ginklai, na tai matote, čia yra štai šitai, nes čia yra kovotojas, tai pasti šitas svordas yra galingesnis, ten akmeninis ir dar aštrumas vienas. Pavyzdžiui, pas lankininką, tai matote, ant šiandien tas lankas ir gale du, pas orkus gale vienas. Būtent kodėl pas elfus yra gale du, nes, na, elfai šiaip yra tie kaip ir lankininkai, ne, o paladinas yra tokie saupy vos nekovotojas, kuris eis taškis ten visus ir panašiai, nes, na, šiaip paladinai ten yra vieni iš tokių stipresnių, kiek žinau, ten pagal šarvus ir panašiai ten. Na, tiesiog žiūrint pagal kokį žaidimą čia darant, tai jo. Na, čia galime va ir dar prakitas praeiti visus ir jo. Tai čia tokie video bus kaip update maždaug tokie, kažkas va tokio. Ir šiaip į komentarus daug kas buvo parašę ten, kad nori prisidėti, ar kažkas va tokio tipo nori man padėti, jeigu man reikėtų pagalbos. Bet man kol kas pagalbos nereikia, bet šiaip žiauriai ačiū jums, kad norite kažką padėti, prisidėti ir panašiai. Tai jo. Tai jo, va čia dabar, ką aš rodau, tai čia tiesiog tokia siena, pro kurią negalime praeiti ir prašauti čia kažkaip. Na, nežinau, gal galima iškirsti su kokiu deimantiniu piku ir panašiai. Tai jo, čia ką čia per naktis galime nusistatyti naktį, dieną, tada vėl naktis, tada vėl diena. Na, tiksliau, va čia diena, naktis, va taip pat galime susirasti maistas. Maistas yra for free. Nemokamas visiškai obaliukai, 5 obaliukus gauname ir galime mes juos valgyti. Jo, tai obaliukai yra visiškai nemokamai. Tai galime čia juos išmesti kažkiek, va, gal ateis kažkas suvalgys. Ir dar čia yra XP ferma, ne tokia. Tai mes galime nusitelinti čia yra į spawną. Va tenais yra spawnas visas tas laivas, kurį matome tenais, ir čia yra pati kova, tai čia mes kovot turėtume šiaip prieš voros. Bent jau kol kas, toliau nežinau, galbūt kažką dar pakeisiu kažkiek ir panašiai, tai jo. Bent jau kol kas va prieš pačius voros mes turime kovoti, tai jo. Šiaip va taip va, na bent jau didžioja čia dalis tokia kaip ir... ta prasme didžioja dalis, tai viskas, kas beveik su šitais command blokais ir su visku kitu ten spawneriais pastatyta, tai pasitelkta two main items, viskas iš two main items, na tiesiog, nes, na, command šiai blokus galima kažkaip ir savo pačiam duoti, tik su kažkokio komanda, nežinau, toliau čia yra knygos, čia yra lazuri, ten yra XP, tai čia lengvai galite užsienčianinti, va kokią, tarkim, pasiimami knygą kokią savo, ir pasiimę lazurio, kur čia lazuris, pasiimkime šiek tiek, ir galime mes savo taip paprastai užsienčianinti, va gale 4, labai gerai, ir galime mes uždėti ant kardo, tai va ir jūs taip pat galėsite daryti, iš karto galėsite galbūt gauti savo gerus itemus, pakovoju šiek tiek su tais varais, tai jo. Na, manau, kad nebus šiaip labai per sunku žaidimas, ir jo, tai galime toliau keliauti, na čia tiesiog nekreipkite dabar, kas ten yra, ten neturėtų nieko visai būti, ten tiesiog eksperimentavau, čia toliau kas yra, tai čia du čestai, viename yra šitie visokie spawneriai, kitame kol kas nieko, ir čia jo, galime šiaip apskristi, pasižiūrėti, kas čia yra pastatyta, ne, tai, na šiek tiek jums ne viską taip gerai nelaudins, nes čia yra ant kelių čiankų, nes būtų lagas, nežinom, pabandysime ant keturių,
Nors ir taip yra lagas, kaip pastovi. Bet jo, gerai, galime pabandyti ant keturių, pasižiūrėti. Nors, nežinom. Va, viskas, man atrodo. Čia ir pabaiga. Tai jo, va, šiaip tokis laivas yra. Ir jo, čia tokis kaip ir spaunas. Kas šitas per raudonas vulas, tai čia tiesiog šita mepė, kaip atsiradau, tai šitoje vietoje atsiradau, tai pasižymėti. Jeigu kartais mirčiau, tai čia nais atsirašiau, jeigu nebūtų jokių seivų ir panašiai, tai jo. Bet galvoju dar kažkokius seivus paskiau įterpti, checkpointus ar kažką tokio. Tai jo, čia dar yra tokis vienas kambariukas, galime užeiti čia nais, taip atsargiai. Čia knopkas, tai dėl vaizdo, nieko jos neduoda visiškai. Tokius ais kambariukas sušalti, tokius pačilinti, jo. Tai jo, dar kur mes galime keliauti, nes šiaip dar esu tą visą orkų karalystę kaip ir pradėjo statyti, nes šiaip vis dėlto orkai kovos prieš elfus, o paladinas dar padės elfams ten nugalėti, nors galvoju, kad elfai irgi turės savo karalystę, bet pats paladinas tai neturės. Toliau čia yra tokis irgi staliukas, čia kur galime morkyti, bulvyčių prasidėti, obaliukų, kiaušinį ir dar kažkokių salotų. O salotą, pavalgyti. Na, gali šiaip nevalgyti, nes susinuodysite. Nes čia jo šefas Eimis yra pasiruošęs jums pagelbėti. Tai jo, ir tarkim, galime mes nusitelinti pas kažką ir nežinau, tarkim, o, dabar čia nerodo, nežinau, man taip kartais būna, kad pasibugina, čia nerodo sienose va šitų visų, tai galime šiaip dabar tiesiog išjungti ir įjungti Minecraftą per naują, na tiksliau, ne išjungti ir įjungti, bet išeiti iš jo pasaulio ir eiti į jį per naują, tai turėtų, manau, viskas susitvarkyti. Taigi štai šitas ir turėtų viskas būti kaip ir gerai, ne? Jo, viskas gerai, tai galime spausti į knopkutę. Taigi, gerai, buvau šiek tiek sutrukdytas, todėl pratesiu nuo čia, kur buvau atiteleportuotas. Taigi, atsiteleportavau aš į šitą vietą. Na, čia kol kas nieko ypatingo nėra, tik tais pirma misija padaryta, čia nais yra užduotis tos pirmos misijos. Ir jo, čia kaip ir viskas daugiau nieko neįrinkta, na, tiesiog šitas visas pastatas yra padarytas. Tai galime mes jį apsižiūrėti, čia yra orkų ta visa pilis ir yra spawnas. Viršuje, kas yra, tai galime irgi užlipti pasižiūrėti, viršuje yra visos likusios misijos, tai nuo 5 iki 10 ir, na, žodžiu, jo, tokios šiokios bei tokios dekoracijos. Tai galime pasižiūrėti šiaip, kaip atrodo visas laukas. Na, tiksliau, aš taip originaliai pagalvojau su šitojais medžiais tai padaryti, tiesiog jos perdaryti, pirmiau, tai eglės šie medžiai. Jie didžiuliai tokie ir aš jūs tuos lapus nuėmiau ir tokius padariau medžius, tai nežinau, gal ir visai gražiai atrodo, ne? Bent jau man tai jie yra asmeniškai gražiai atrodantys, ir tenais dar yra tokis vienas namelis. Turėtumėt, ne, čia yra tiltas, ne? Jo, čia yra tiltas, tenais dar yra viso, čia nais yra namelis. Tai čia nais irgi kitas mūsų pasirinktas dalyvis atsiteleportuoja, tai jo. Na ką, ir tai yra mūsų paskutinį vietelį, kur mes sustosime, ką aš su visiškai padaręs kol kas iki čia, na tai čia yra, vėl dabar mes galime nusiteleportuoti atgal čia, taip ir grįžti atgal tenaisę, kur ir dabar va buvome, bet sustabdžiau tiesiog video, nes buvau išvažiavęs į bažnyčią, na tiesiog, prieš, na, per Velykas taip reikia, tai jo, arba per Velykas, arba prieš, tai per Velykas, na jo, tai čia yra tokius, dabar mini laivynas, paskui aš planuoju padaryti tokį šiokį bei tokį didesnį laivyną, jo, čia tik tais kol kas, ir tenais dabar turėtumėte kažkur pamatyti, va čia, arklys. Matome, kokius jis yra. Jis yra kažkokis neįprastas arklys, ne kažkokis magijos pavyktas ar kažkas tokio, tai jo. Tai čia šitų visų orkų arkliai bus tokie keistina darbas, dar viena rūšis va šitos arklėdės, galime žiūrėti pasižiūrėti, tai va tokie pažaliavę. Jie skaitosi zombių, kažkokie zombių arkliai ar kažkas tokio, arkliai zombiai. Čia irgi yra šita siena nematoma. Ir šiaip į komentarus jūs galite parašyti ten, tarkim, misijas, kokias ten man misijas vykdyti, na tiksliau padaryti, kokias man misijas reikėtų ten tiems visiems personažams, nes tarkim, jeigu kiekvienam personažui sugalvočiau po minimum 10 misijų, tai man iš viso reikėtų sugalvoti 60 misijų, o tai būtų labai sunku. Tai jo, iki.